Sunkiausia, aišku, išsirinkti ką groti pačioje pabaigoje, pačioje gale. Jūs nežinot, kaip yra neatsargu groti Lietuvos kambarį. Vis tiek. Šią vasarą kiek buvo koncertų, pradžioje vasaros, kiek bandžiau Lietuvos kambarį groti, viskas baigdavosi lietumi ir dažnai su griaustiniu. Ir kai groji lauke, tai nėra taip smagu. Dėl to mes jį išbraukėm iš savo. Vienintelis kartas, kai aš labai ramiai grojau Lietuvos kambarį, buvo ketvirtadienį, kai Dalai Lama jo šventenybė atidengė Tibeto skvere gražią akmeninę mandalą, kadangi jis patikino, jog turi tarnybą, kuri rūpinasi, kad nebūtų lietaus, už tai ta tarnyba gauna pinigus ir galite būti ramus. Iš tiesų, visi meteorologai žadėjo net dieną prieš baisiausią lietų ir apsiniaukusį dangų, o kaitino ir švietė saulė. Tikėkit, galvokit, ką norit, bet tai yra faktas. Tokia tarnyba pas Dalai Lamą iš tikrųjų egzistuoja. Ir vėl užsiktirkau, jau būčiau pagrojęs pusę dainų. Tau nebūtų sunku dabar apversti man vieną puslapį. Не, тебе написано. Ачу. Ты вико пришлук стальти мят, маштаб прайта руди. Nuo to laiko man mėtai sapnus ir rytais mane būdė. Taigi, ko prie upės auštant, tavo kūnas keistai nušvito. Sakai, nebijo, aš patyrus man tai retkarčiais būna iš ryto. O už durų kitapus upės gulėjo tavo mirę kariai. Visi nuo gimo pusė degtuko rankų, ką tu jiems padarėjai. O tu jokiesi nejaugi, tu nežaidi ir dar vienas kūnas susmunka. Sakai, mes tik tai įsprendėm, kuris ir visi jie ištraukė po trumpą. Darysi keista, tiesias susukos į ratą. O kas dėl nuodėmių dabar tau viskas atleista? Tu matai, kaip nei vienas nemato. Ir iš upės išskridus visom žuvims, aš supratau, jog bijau šito ryto. O tu sakai, nebijok, aš žinau, ko tau reikia. Drabužiai patys nukrito. Prieš tūkstantį metų, aš daug praeitą vasarą. Nuo to laiko mane tarsi sakna kažkas, tyliai pasieka. Ji praskido virš upės auštant, mano akys susmigo į ją, o ji pasakė, tau pasisekė, mielasis. Visi, kurie matė mane, jie seniausiai danguje. Nieko nebuvo daugiau, kareivių kūnai ir sustingusios žuvys. Daryta ėmė suvokt, kad gimiau ir supratau, kam reikalingas liežuvis. Tu likai manyje ir dabar, ir po tūkstančio metų rudenį kiekvieną naktį. Man mėtai sapnus, tik tu rytais mane būdini.
ačiū Margaritai labiausiai, kad yra toks geltonos vanos klubas, kad čia kiekvieną sekmadienį vyksta koncertų. Čia galima būti visiškai absoliučiai gyvai be jokių mikrofonų. Tai nėra taip jau paprasta. Kai įpranti prie. Ačiū Simui, kad filmavo, kad kažkas atsiras YouTube šio koncerto. Ačiū Urtei, kad arbatą darė. Dar turbūt spės žmonės pasivaišinti, juk dykai. Už jūsų gerą valią. Kam dar reikia būti? Kurgi jo šventė būtų? Jo fizinio kūno dabar. Jo fizinio kūno šiame metu čia nėra. Remi, kad buvo, kad galėjom galų galę išleisti knygelę, apie viską sudėti į diskus. Ačiū Jums. Tai vyko prieš tūkstantį metų, maždaug praeitą rudenį. Ha ha ha!